Šiandien susirinkome turbūt pakalbėti apie tai, nuo ko pradėti auklėti savo jauną šuniuką. Pradėkime nuo to, kas nusiperkat mažą šuniuką, tai turite žinoti, kad jūsų šuo jums yra kaip vaikas. Jisai jūs stebėsis, jis mokysis iš jūsų veiksmų, mokysis iš jūsų tono, iš jūsų kalbėsenos. Nepamirškite susikurti ritualų, nepamirškite socializacijos šuniukui, nepamirškite, kad šuniukas mokosi. Atkreipkite labai didelį dėmesį į tai, kada vedate į lauką, kada žaidžiate su juo, kada jis gauna valgyti, kada jis gauna žaidimą, kada jūs bendraujate su juo ir kada jūs su juo ilsitės. Socializuotas šuo turi būti, kad turėtumėm mes jį pasileisti ir nebijotumėm, kad nubėgs pas kitą šunį ir susipjaus jie. Tai pastoviai turime būti prie kitų šuniukų, draugiškai sugyvena, nesipjauna. Jiem tai bus normalu, kaip ir mes žmonės bendraujam, viską. Pasiėmė maistelį ar kamuoliuką, laukiame, kol jis atsisės ir iš karto atsisėdus jį paskatinti. Ir taip daryti vis dažniau, ir tada šuo supranta, kad už tą komandą jis gaus paskatinimą ir kaip atlieka netaisyklingai, mes jau neskatinam, tada šuniukas stengiasi pasitaisyti, kai tik pasitaiso taisyklingai, tada jį paskatinam. O jeigu konkrečiau, nepamirškite mylėti savo augintinio, rūpintis juo ir teikti jam visus jo gyvenimo džiaugsmus.